Labadiena, čia Kauno dienos studija ir šios laidos viešnia Vaiko teisų apsaugos tarnybos mobilios komandos priklausomybės ligų specialistė, gerbiama mokslų daktarė Birutė Peištarė. Labadiena. Labadiena. Ir šios laidos tema, kiek kitų kampų pažvelgsime į alkoholio problemą. Dažnai ir įprastai kalbama, kokią žalą tai daro saugusiems, bet žymiai mažiau kalbama, kokią žalą dėl to, kad tėvai piknaudžiauja alkoholiu, patiria vaikai, ar ne? Na taip, iš tikrųjų, labai Lietuvoje gal tai yra tokia labiau apleista tema. Užsienyje, na kiek man ir pačiai teko dalyvauti konferencijose ir na, tiesiog skaityti daug mokslinės literatūros, tai tikrai yra nemažai jau yra ištyrinėta, kokia yra žala augant vaikui alkoholiu piknaudžiaujančiai šeimoje. Tačiau reikėtų pabrėžti, kad vėlgi tas alkoholio piknaudžiavimas tai nereiškia, kad vien tik na tėvų, tai gali būti kartu gyvenančių artimųjų, na nežinau, ar tai seneliai, ar tai būtų sugyventini, žinot, būna ar sugyventini. Ar, kažkas ir saugusių. Kažkas šalia ir saugusių. Tai tiesiog, taip, kad vaikai šalia būna, kad vaikai mato ir tuos girtavimo epizodus, mato dažniausiai automatiškai ir na, konfliktinės situacijas, nes labai tai siejas iš tikrųjų. Tai tiesiog taip, tai Lietuvoje va, ta tema galbūt ne, nėra tiek daug išdiskutuota ir dėl to va, norisi apie ją kalbėti. Nes praeitą savaitę tai buvo priklausomų asmenų vaikų savaitė Lietuvoje ir iš tikrųjų na, tą patinama, kai kiti žmonės švenčia Valentino dieną, meilės dieną, tai tiesiog, kad reikia atsiminti, jog yra vaikų, kurie tos meilės ne visada gauna tiek daug ir reikia apie juos kalbėti, bet aš sakyčiau, kad tą savaitę reikėtų pakeisti į visus metus. Nes Lietuvoje mes turime na, tiesiog vytis gerovės valstybės tą koncepciją ir galvoti apskritai, na, kaip užtikrinti mūsų vaikams tą gerą ateitį. Nes kaip tik praėjusiu metu tyrimus skaičiau, nežinau, ar čia tikslų skaičiai, jeigu ką jūs patikslinsite, kad 74% tėvų augindami vaikus vartojo arba vartoja alkoholį, o 67% tai darė prie savo vaikų. Tai vadinasi, mastelis yra didelis ir apie tą žalą, kurią patiria vaikai, na, gal toks plačiai paplitęs įsivaizdavimas, kad vaikas tiesiog mato girtaujančius tėvus, kaip minite dažnas ir smurtas tokiais atvejais, arba pats vaikas, bet yra ir jo emocinė raida, psichologinė būsena. Ir va čia yra labai ilgalaikės visam gyvenimui tikriausiai pasiekmės žala, kurią patiria vaikas. Na taip, aš iš tikrųjų ir pati kartu su profesoriu Ilona Tamutienė, kuri mano buvo na, doktorantūros vadovė, tiesiog mes gilinomės į šitą temą alkoholio žala kitiems negerintysis, to pačio alkoholio žala vaikams. Ir mes pačios atlikome 2016-2017 metais tokį tyrimą apie Lietuvoje augančius vaikus, kurie gyvena arba gyveno alkoholio piknaudžiaujančioje šeimoje. Ir iš tikrųjų apie jų patirtis, apie jų sunkumus, patirtis ir na, tuos išgyvenimus. Ir ką mes radom, kad ir patys vaikai, ką pasako, kad fizinis smurtas, 14 iš 23 tyrime dalyvavusių vaikų, jie paminėjo, kad jie patyrė fizinį smurtą. Tai arba matė, taip, arba matė, buvo liudininkai fizinio smurto, kai kažkas kažką mušė. Ir tačiau, ką jie visi faktiškai vieningai išnekėjo, kad, suprantat, fizinis smurtas jie įvardino kaip tokį, ne tokį skaudų, kaip psichologinis smurtas, na, kaip tam tikri, netgi būna pačio vaiko įžeidinėjimai, na, tokie žeminimai, galų gale ir tas emocinis, fizinis apleistumas, iš tikrųjų vaiko nepastebėjimas, galbūt irgi tai yra labai žalingas dalykas. Ir iš tikrųjų tikrai tas psichologinis smurtas, jis turi būti na, keliamas ir į pirmąją vietą, bet jis yra labai sunkiai net pažįstamas. Žinot, fizinis smurtas, tai na, matai mylynę, smušimą, kažką, psichologinis smurtas lieka vaiko viduje. Ir iš tikrųjų galima jį atpažinti, bet jau daugiau per vaiko emocijas. Nes labai dažnai mokykloje, aš tikiu, kad ir mokytojai, ir visi kiti darbuotojai, kurie susiduria su vaikais, jie mato nelaimingą vaiką, gali matyti na, tokį neįsimiegojusį, pavargusį, emociškai tokį įsekusį. Ir iš tikrųjų jau reikėtų atkreipti dėmesį, dėl ko jis taip jaučiasi vaikas. Galbūt tai nėra tėvų piknaudžiavimas alkoholiu, galbūt tai yra kažkokios kitokios problemos. Ir mes dabar kalbam iš principo apie sunkiai apibrėžiamus dalykus, bet man taip. Iš ties tokį na, šurpoką įspūdį paliko tai,
tai, kad net ir smegenų pokyčiai vyksta pas vaiką, taip, kuris gyvena tokioje aplinkoje. Taip, vėlgi Lietuvoje dar mes apie tai mažai labai kalbam iš tikrųjų, bet yra be galo daug tokių labai gerų mokslinių ilgalaikių studijų, kur dalyvauja labai labai daug žmonių, tai yra tokios na, tikrai didelio masto tyrimai. Ir iš tikrųjų viena tokia banga buvo pradėta nuo 1995 metų, pavadinkim taip, Amerikos mokslininkai, šiuo atveju Felit ir Randa, jie pradėjo tyrinėti, na tiesiog kokios yra sąsajos vaikų patirčių trauminių išgyvenimų su vaikų saugusių, jau saugusių vaikų sveikata, nes buvo atrastas ryšys, kad jeigu vaikas patyrė labai daug trauminių išgyvenimų, dėl kažkokio priežasčių jis serga dažniau vėžių, vėžiniais susirgimais, jis serga dažniau plaučių ligomis, jis serga dažniau kepenų ligomis. Ir lygiai taip pat buvo pradėta tyrinėti giliau į smegenų struktūrą, kokie yra smegenų pokyčiai. Ir iš tikrųjų prie šitą pokalbį aš pati dar truputėlį daugiau gilinausi, nes čia yra tokia labai sudėtinga sritis. Tai nėra visiškai mano sritis, aš čia tokia iš šono galbūt galiu tam tikrus pastebėjimus pasakyti iš to mokslinių tyrimų, nes čia yra labai tikrai sudėtingas rytis, gilintis ten reikia labai daug, bet yra atrasta, kad yra smegenų struktūros pokyčiai, jeigu vaikas dažnai susiduria su įvairiais trauminiais tokiais išgyvenimais. Ir tie trauminiai išgyvenimai, žinot, jeigu tėvai arba, nežinau, kažkas šalia kartu gyvenantis saugia asmenys, piknaudžiauja alkoholiu, tai ne vien tik tas pats veiksmas, ne veiksmas žaloja vaiką, kad tėtis ten ar mama geria, bet žaloja aplinkinė ta situacija, kad po to tėvai pykstasi labai dažnai, kad tai vyksta konfliktinės kažkokios situacijos iki smurto, kad vaikai tada lieka nustumti į antrą planą, nes suprantat vis tiek tokioje situacijoje, na, kai tėvai vartoja ir jeigu tai jau yra priklausomybė, kuo gilėja priklausomybė, tuo vaikai tampa antram plane. Tai reiškia, kuo liga tampa gilesnė, tuo iš tikrųjų vaikam tampa sudėtingiau tą išgyventi. Ir visa tai veikia smegenis taip, kad iš tikrųjų na, mažėja, taip silpnėja, pavadinkim, impulsų kontrolį. Impulsų kontrolė atsakinga už mūsų veiksmus. Toks vaikas gali labai greitai susierzinti, labai gali greitai supykti, būti agresyvus, gali iš tikrųjų atvirkštinis variantas būti, kad tas vaikas bus ne toks kovingas, bet labai na, kamputį kažkur sėdės mokykloje ir niekada niekas jo nekalbins, jis pats nekels jokių problemų, bet tai yra dar blogesnė ta forma, negu kai, žinot, vaikas išmoks apsiginti kažkiek tai. Tai va, tai iš tikrųjų šitas dalykas. Po to vėlgi priežasties pasiekmės ryšys. Tokiem vaikam labai sunku priiminėti tinkamus sprendimus vėliau. Iš tikrųjų apskaičiuoti racionaliai, žinot, nes kiekvienas žmogus vis tiek jau po truputį jau ugdosi kartu su tėvais, kas galima, kas negalima. Tai ta po to tas irgi labai, na, tikrai silpnėja. Kitas dalykas, aišku, po to visi piknaudžiavimai, nes ir psichoaktyviosių medžiagom, jau kitoks vaikas pradeda, na nežinau, bręsti, paauglystės laikotarpį, jeigu tėvai piknaudžiauja alkoholiu, jis sunkiai geba susitvarkyti su savo emocijom, pavadinkim taip. Nes įprastai šeimoje, jeigu pamato tėvai, kad vaikas nelaimingas, liūdnas, jį pasikviečia, sako, sėdam, kalbam, kas yra, kas atsitiko, ne, yra tas įsikalbėjimas. Geriančioje šeimoje yra tokios taisyklės, nekalbėk, nejaus, nematyk. Niekas apie nieką nekalba, nes iš tikrųjų tėtis ar mama neturi tokių problemų, čia kabutėse neturi, nes niekas tiesiog to nepripažįsta. Ir vaikas lieka vienas su savo jausmais, jis jaučia labai didžiulį vidinį nerimą, net ir suaugę žmonės, mes kaip bendraujam dabar su tėvais ir jie patys pasakoja savo patirtis, kad jų tėvai gėri. Tai kai mes bendravom su tokiais tėvais, jie pasako apie tokį jaučiamą, neapčiuopiamą vidinį nerimą, kurio jie negali paaiškinti. Ir kai tu pradedi analizuoti jo gyvenimo istoriją, supranti, kad tas nerimas tikriausiai tiesiog siejasi su jo vaikyste. Tai iš tikrųjų yra be galo daug tokių dalykų ir sakau, va, tie smegenų pažeidimai ką lemia. Vaikas vėlgi prašiau mokosi labai dažnai, jeigu prašiau mokosi, tai automatiškai tada na, nepabaigia ar pabaigia, na, nežinau, tai gal profesinė mokykla, jau ne aukštoje mokykla, tada gauna prastesnį darbą. Na, aš čia tiesiog taip interpretuoju, galbūt žmogus profesinė mokykla pabaigęs gaus labai gerą darbą čia dabar. Bet jis yra traumuotas. Bet jis yra, suprantat, visa jo asmenybė yra traumuota ir aš jau šneku, čia vėlgi, jeigu lenda
giliau, ten neuronai vis ir taip toliau, jau tai yra, visas jų įsivystymas yra daug silpnesnis. Tai reiškia, jeigu tėvai turi tokių problemų, arba net nebūtinai priklausomybę, bet yra linkę papiknaudžiauti, pavyzdžiui, savaitgalis, nes priklausomybė taigi palaipsniui vystosi, pradžioje tai jos nebūna. Ir jeigu visą tai mato vaikai ir tai kažkaip veikia aplinkinius, aplinka tai veikia kažkokiu būdu, neigiamu būdu, tai iš tikrųjų bet kokiu atveju tai jau yra trauminis išgyvenimas ir apskritai, kai žmonės sako, kaip įsivertinti, ar turi priklausomybę, ar aš čia saikingai geriu, ar čia nesaikingai geriu, aš turiu tik vieną tokį pasakymą ir patarimą, jūs pasižiūrėkit, kaip reaguoja aplinka į jūsų vartojimą. Kaip apskritai reaguoja vaikai, nes labai dažnai aplinkiniai pirmi pastebi, kad jau kažkas ne taip su tuo mano artimu žmogom, kad jau jis per daug vartoja, kad jis per daug išgeria, per dažnai, per dideliais kiekiais. Tai va, pirmas dalykas, ir aišku, visada sakau, pasižiūrėkit į problemą susijusi su alkoholiu vartojimu. Jeigu nežinau, ten, nu, tarkim, savaitgalį šventė, pirmadienį einate į darbą, galva plyšta, jūs prastai jaučiatės, automatiškai toks žmogus turėtų pamastyti, kad aš vartojau alkoholį, truputį padauginau, neapskaičiavau, ne, bet reiškia, aš negaliu to kartoti toliau, nes jau mano susikaupimas prastas, aš nesu darbingas, reiškia, tai kenkia, tai jau yra žala man pačiam. Ir šitai vietoj toks žmogus turėtų tiesiog kitą kartą to nebekartoti. Bet jeigu jis vėl kartoja, tai reiškia, jau kažkur kažkas yra giliau su jo vartojimu. Ir ypatingai geras gali būti, na, priežastis geras susimastymui, tai yra poveikis vaikams, nes, na, bet kokia atveju žmogus tai širdį turi, aš taip įsivaizduoju tėvai, ar ne, ir jeigu dar pats save kažkiek apgaudinėja, bet matydamas savo vaikų reakcijas, žinodamas, kad kenkia savo vaikams, tai gali tapti papildomu akstinu atsisakyti, na, bandyti gydytis nuo tos priklausomybės. Taip, tik tie, kas supranta, šita liga apskritai, jeigu jau apie priklausomybę šnekėti, na, alkoholis yra be galo stipri cheminė medžiaga. Jis labai sukelia tokį didžiulį potraukį vartoti ir kas dar yra problema, kad tai yra saviapgaulės liga. Žmogus tikrai pats tiki, šventai tiki, kad, nu, čia jis dar visai saikingai vartoja. Net ir nekenkia vaikam. Nu, vaikai truputį ten, nežinau, paverkia kažkas. Na, bet vis tik, aš atsisakysiu, aš sugebėsiu, suprantat? Ir kai vėl tas atsikartoja, vėl būna, suprantat, aišku, žmogus savim nusivėlė. Na, žinoma, jis jaučiasi prastai, nusivėlė, bet jis vėl įsijungia tas toks gynybos mechanizmas. Ne, aš dar susitvarkysiu. Ir suprantat, tas akstinas, kad vaikai ir dėl vaikų, ir tai nėra susiję su meilė, tėvų meilė vaikam, iš tikrųjų tai daugiau susiję su liga, šita liga nėra taip, kad pats žmogus gali susitvarkyti su ta liga. Dažniausiai prireikia gydymo ir aš jau nešneku apie medikamentinį gydymą, nes yra tikrai be galo daug kitų metodų, kurie yra labai veiksmingi gydant šitą ligą. Žinau, tas gydymas tai mediciniškai atrodytų vaistų išrašo ir viskas, žmogus savo gyvena toliau laimingai, bet iš tikrųjų yra daugiau tokių psichologinių, psichoterapinių gydymosi metodų, nes priklausomybė ir apskritai yra bandoma suvokti jos esmę priklausomybės ir yra pradedama vis labiau susieti, kad tai yra, na, kaip tokia gali būti antrinė problema, kad ji kažką slepia. Kad kažkur žmoguje vis tiek yra kažkokios ar vidinės problemos, neįspręstos, nežinau, patirtys, tos pačios traumuojantys tie išgyvenimai, kur reikia iš tikrųjų tokios stiprios psichologinės, psichoterapinės pagalbos. Ir kartais, kai žmogus įsisąmonina tuos dalykus ir susitvarkyti su priklausomybė, tampa paprasčiau. Taip, sutinku su jumis, tik tai aš galvoju visi, kad sakot, nelabai tai paveiks. Na, tas yra įsivaizdavimas gan gajus, manyčiau, kad aš vaikų nemušu, ar ne, tai vadinasi, aš vaikus gerai aukliu. Na, taip, ir jeigu ten, kad tėvas ten yra būdų, tėvai piknaudžiauja alkoholiu, tačiau fiziškai vaikų neskriaudžia, na, tai vadinasi, viskas čia yra kaip ir gerai šeimoje. Bet tai, ką jūs kalbate, būtent apie tuos ilgalaikius poveikius vaiko vystymui, yra įdai jo sveikatai. Taip. Ir iš ties įdomos dalykas, tai realiai pagrindžia, kaip sako, dažniau serga vėžių, plaučių, kepenų lygomis, ar ne. Taip. Tai ta mūsų emocinė būklė iš ties veikia ir mūsų fizinė sveikata. Taip. Taip, ir aš galiu truputėlį galbūt paplėsti, kaip visa tai veikia. Man labai patiko tokie palyginimai, iš tikrųjų, kad apskritai, kai žmogus susiduria su kažko bauginančiu, tokiu, na, nežinau, sudėtingu išgyvenimu, jis jaučia stresą dažniausiai, na, susiduria su stresu. Ir stresas iš esmės jis yra, na, trijų skirtingų rūšių gali būti stresas. Pavyzdžiui, pozityvus stresas. Pozityvus stresas yra tada, pavyzdžiui, apie vaiką kalbant konkrečiau,
Jeigu vaikas žino, kad į rydieną jau laukia kontrolinis, na, rašys kontrolinį, tarkim, ir jam turi ruoštis, aišku, jis truputį nerimauja, nes nežino, kaip jam pasiseks, nepasiseks. Aišku, yra šalia tėvai, kurie jį palaiko, paskatina, sako, viskas tvarkoja, na, nebijok, čia tai yra normalu. Ir supranta, tas vaikas ateina rašyti kontrolinį, jis truputį jam prakaituoja delnai, plaka širdelė greičiau, toks yra, na, žinot, vis tiek stresiniai, tokie jau rodantys, na, per fiziologinius pokyčių simptomai. Ne vienas nepamiršom šitą. Jo, taip, ir iš tikrųjų tikrai, ir tai yra, supranta, šitas stresas, jis yra pozityvus tuo, kad jis ruošia vaiką tolimesniam gyvenimui. Nes tai yra trumpalaikis stresas, jis nesukelia kažkokių didelių trauminių išgyvenimų, vaikas tiesiog va, parašo tą kontrolinį. Kontrolinį darbą, sužino pažymį ir viskas. Na, va tiek. Tada yra kitas streso rūšis, tai yra toleruotinas stresas. Toleruotinas stresas jau nėra teigiamas stresas. Dažniausiai tai sukelia tikrai labai sudėtingus tokius išgyvenimus, vidinius išgyvenimus vaikui. Pavyzdžiui, tai gali būti, nežinau, tarkim, mylimo senelio mirtis. Na, tai ne tėvų, bet mylimo, tarkim, senelio mirtis ir iš tikrųjų tikrai vaikas išgyvena, tai gali verkti, gali liūdėti. Bet visa šita situacija palengvina tai, kad yra šalia tėvai, kurie dažniausiai nu, tokioje situacijoje pasako, kad normalu yra gedėti ir mes šiuo metu gedim. Na, ta prasme, normalizuoja visą situaciją, įveda vaiką į tai, kad na, normalu dabar blogai jaustis, bet mes esam šalia, mes tave palaikysim, mes tau padėsim ir vaikas taip išgyvena tą stresą. Aišku, jis vėlgi priklausomai nuo kiek jis užsitęs ir nuo vaiko to ryšio turėtų su seneliu, gali jis tikrai tęstis ilgiau, bet čia pagalbą suteikia šalia esantys tėvai, artimieji, suaugę. Tada kita va, ta trečioji streso rūšis, kuri yra pati žalingiausia ir kuri susijusi ir su tėvais piknaudžiaujančiais alkoholiu, tai yra toksinis stresas. Jau jis vien pas žodis toksinis, reiškia, kad nuodija organizmą. Ir kaip visa tai veikia, tas toksinis stresas, dėl ko jis yra toks blogas, dėl to, kad vaikas suvokia, jog yra kažkoks blogas išgyvenimas, kuris atsikartoja. Pavyzdžiui, čia gali būti nebūtinai suvartojimo, bet tarkim, nežinau, tėtis muša mamą, tėtis yra smurtautojas. Ir iš esmės vaikas, jis žino, kad tai įvyko 100 kartų prieš tai, na, aš čia tiesiog taip sakau, ir tai gali įvykti bet kada. Ir jis bet kada gali vėl susidurti su tuo tokiu trauminiu išgyvenimu. Jis tarsi pastovi laukia bėdos. Ir jis visada pastovi yra ant įtampos, čia liaudiškai taip sakant. Ir tas ant įtampos tai yra tai, kad jeigu mes jaučiam stresą bendrai, bet kurį stresą, mums sukyla hormonai. Adrenalinas ir kortizolis. Ir šitoj vietoj šitie hormonai, jeigu tai yra tas pozityvus stresas, jie mums padeda, nes mums padeda sukoncentruoti dėmesį, sutelkti mūsų mintis, na iš tikrųjų tikrai padeda. Bet jeigu tai yra tas toksinis stresas ir jis yra, suprantat, daug kartų atsikartojantis ir vaikas jį gali jausti daugiau, mažiau nuolatos. Ir šitie hormonai, jie lygiai taip pat didėja, bet jie vietoj to, kad mums na, sustiprintų mūsų koncentraciją, dėmesį, jie pradeda silpninti vaiko organizmą, greušti jį iš vidaus, pavadinkim taip. Ir šitoj vietoj dėl to ir yra va, ta sąsaja, kad jeigu vaikas patyrė trauminių išgyvenimų, kurie atsikartojo ne vieną kartą, jo sveikata saugus būna silpnesnė automatiškai. Nes ir imuninė sistema būna silpnesnė, jo tiesiog nesusiformuoja pakankamai ir lygiai taip pat ta smegenų struktūra su tuo susijusi. Tai suprantate, tas toksinis stresas va, čia yra apie tai, ką mes turėtumėm dabar kalbėti ir ką turėtų pagalvoti tėvai, kai jie na, susiduria patys su problemama, nes tai irgi jiems sudėtingi išgyvenimai, tas pats, nežinau, priklausomybė ta pati, ar ten smurtas, ar ten skyrybos tėvų irgi yra tas tikrai labai sudėtingas išgyvenimas. Tai tiesiog tėvai turėtų apie tai pagalvoti, bet žinot, ne visi mes esam mokslininkai, ne visi mes esam specialistai ir tiesiog vat, būtent šitos laidos dėl to jis yra labai svarbios ir apie tai mes turim kalbėti. Nes ir aš galvoju, tas vaikas augdamas, pastoviai patirdamas nerimą, stresą, jisai ūktelės, paauglys, ar kada jisai jau randa būdų, kaip tą stresą na, nuslopinti, taip. Apgauti, ar ne, ir tie būdai yra tokie patys, taip. Ant kurių paslydo tėvai, arba taip. Dar ir blogesnė, kaip taip. Narkotikai, sakykime. Nes toksiniam strese, vat, ką dar reikėtų paminėti, taip kaip kituose streso rūšyse, pozityviam ir toleruotinam strese, kaip minėjau ir pabrėžiau, yra suaugę artimieji, kurie yra šalia vaiko ir jam padeda. Tuo tarpu, kai yra toksinis stresas ir, pavyzdžiui, nežinau, ta pati situacija, kad tėtis muša mamą, tai vaikas na, negali klausti tėčio tiesiog, kodėl tėti tu taip darai, kodėl tu muši mamą, nes jis pats bijo tėčio.
Jis lygiai taip pat negali klausti mamos, mama, kas čia vyksta, dėl ko tėtis tave muša, dėl to, kad jis mato mamą susigėdusią, susigūžusią, jis nenori jos dar labiau skaudinti, suprantat? Ir dažniausiai šita problema, visi šeimos nariai žino, kad ji tokia yra, bet niekas apie tai nekalba. Tai rodo, kad tas vaikas turi išgyventi vienas. Vienas su savo emocijom, su savo mintim, su savo įsivaizdavimais, kurie ne visada gali būti teisingi. Pavyzdžiui, vaikas gali galvoti, kad aš esu kaltas, tėvai dėl manęs čia pykstasi. O vaikai linkę prisimti kaltę. Taip, vaikai yra labai linkę prisimti kaltę, ypatingai mažesni. Paaugliai jau po to jie kritiškesni yra, jau jie tada žiūri tikrai šiek tiek, na, atsisieja save nuo šeimos, jau geba taip racionaliau įvertinti situaciją, bet ypatingai maži vaikai, va, iki 10 metų, jie labai linkia, na, viską tiesiogiai suprasti. Ir jeigu iš tikrųjų, na, galvoja, na, yra ta situacija tokia sudėtinga, kad yra ta smurtas šeimoje, tai vaikas gali galvoti, kad čia yra galbūt dėl manęs, net va, susipyko, aš ne namų darbų gal nepadariau, va, tėvai pradėjo, va, čia ir prasidėjo konfliktas. Per savo pasaulį ir jis tada greužiasi ir tikrai tas greužiasi, nu, tai tikrai vidiniai tokie stiprus išgyvenimai yra vaikui. Ir čia vat, visi šitie dalykai ir yra svarbus, kad specialistai, jeigu jie dirba su tokia šeima, taip kaip aš, pavyzdžiui, dirbu mobiliojo komandoje ir mano kolegės, nes mes esam trysia dirbam, tai iš tikrųjų mūsų kaip specialistų pareiga yra padėti ir bandyti paaiškinti vaikui, kas yra per situaciją. Nes informacijos suteikimas tai yra vienas iš tokių svarbių dalykų siekiant sumažinti stresą. Ir labai dažnai su to vaiku mes pamatom, kad niekas apie tai nebuvo kalbėję. Niekas nebuvo kalbėję apie priklausomybę, nes tai yra tabu tema. Net ir specialistai, kiti, va, pavyzdžiui, mokykloje gali pastebėti, kad vaikas, na nežinau, kažkiek tai liūdnas, galbūt ateina tėtis su kvapeliu. Bet suprantat, niekas apie tai irgi gali nekalbėti, nes tai yra tabu tema, čia nu, kažkas tokio nemalonaus. Net nesikiškime į savo gyvenimą. Nesikiškime, na, į šeimos privatų gyvenimą, pavadinkim taip, tegu patys įsiaiškina. O mes, mūsų ir yra ta funkcija tokia, kad mes ateinam su tikslu iš tikrųjų padėti tiek patiem tėvam, bet aš labai džiaugiuosi, kad vaiko teisėse mes vis labiau matome vaiką kaip paslaugų gavėją, kaip lygiai tokį patį lygiai teisį, na nežinau, tos situacijos dalyviai, kuris turi gauti informaciją, nes jis irgi tame dalyvauja, suprantat, anksčiau, vat, senesnės laikais, tai tikrai, na dažniausiai, kas bendravimo su tėvais, viskas su tėvais, įpareigojimai tėvams, na suprantat. Vaikai įkyti savo kambarius. Jo, vaikai įkyti savo kambarius, atėjo specialistai, tai dabar vieno žodžio jūs jau truputėlį luktelkit. Tai, o dabar, kuo aš labai džiaugiuosi, kad ir nuo 2020 metų ir pati ta vaiko teisų koncepcija keitėsi, kad iš tikrųjų vis daugiau yra kreipiamas dėmesys, kad ateina ir vaiko teisų specialistai ir kad jie bendrauja su vaiku jau ne tik, kad na, keliom minutėlėm, bet jie iš tikrųjų bando padėti, bando paaiškinti, bando įvesti situaciją. Mes, kadangi dirbame ilgesnį laiką kaip mobili komanda, mūsų darbo laikas yra iki 30 kalendorinių darbo dienų, tai reiškia beveik mėnesį laiko, mes bendravom su šeimos nariais, visais šeimos nariais ir šitoj vietoj dažniausiai konsultacijos jau vyksta individualiai. Na, kad tiesiog tėtis nesėdėtų šalia, kai, pavyzdžiui, ir mama nesėdėtų šalia, kai yra na, vaikas, nes vis tiek jis turi tam tikrų, nežinau, savo patirčių, ką galbūt nenori jų girdėtų tėvai, ką jis pasakojasi. Ir iš tikrųjų, čia yra labai geras dalykas, nes mes pagaliau, reiškia, pripažinom, kad pagalba gali adekvačią gauti ir vaikai, nu, kad jie nusipelno iš tikrųjų tikriausiai gyvendami tokioje sudėtingoje situacijoje būti pastebėtais, būti išklausytais, suprastais. Tai aš labai tokią didžiulę prasmę savo darbę matau ir dėl to vat, su kolegiam iš tikrųjų kalbamės dažnai, kad ir pasidžiaugiam tais atvejais, kada mes matom progresą, kada iš tikrųjų situacija na, keičiasi į gerą ir tie patys vaikai jie, na, kažkiek tais jauti, kad jie atsipalaiduoja, kažkiek net pas tas kūnas taip atsileidžia, suprantat, nes iš tikrųjų tiek metų laikyti užspaudus bėdą, tai... Ir jie pagaliau sutinka žmonės, su kuriais gali pasikalbėti. Čia vėl turbūt reiktų kažkiek apie tos mitus, kad jūsų tarnybos
noras, funkcija vaikus atiminėti iš šeimų, ar ne, aš labai tų nemėgstu tokių, bet jūs geriau iš savo praktikos papasakokit, jau dalį papasakojate savo darbą. Taip, tai iš darbinės praktikos, kad mūsų tėvai, su kuriais mes tiesiog jau mums tenka bendrauti, kur jau yra nustatytas vaiko apsaugos poreikis, iš tikrųjų nežinau kodėl, bet mums taip nelabai tenka susidurti, kad tėvai sakytų, ateina čia tikriausiai pagrobti vaikų, kažkaip jau jie pozityviau žiūri, nežinau, gal dėl to, kad jie yra susidūrę su įvairiom institucijom, su įvairiais specialistais ir jie supranta jau, nu, kaip iš tikrųjų yra. Visuomenė, žinot, didžiausias baubas yra tada, kai tu jo nepažįsti. Tai jeigu nesi susidūręs, tai, žinot, prasideda visokiausi mitai, vat, kaip sako, tada sklando gandai, kad ir man tikrai būdavo, kai žinodavo mano pažįstami žmonės, kurie turi vaikų, kad, sako, dirbi vaikų teisėse, tai tu dabar man paaiškink. Ar čia tikrai taip gali, bet kada ateiti, patikrinti na, ten tai, ir... Na, kaip baubas. Na, tikrai, tikrai toks suprantat, labai... labai iš tikrųjų tikrai demonizuotas buvo vaikų teisų tas pats konceptas, tačiau reikėtų tikrai šitą mitą griauti, nes koks tikslas būtų, nežinau, na, tarkim, koks tikslas nepadėti šeimai. Valstybė yra gerai tada, kai šeima yra pilna, kai šeima yra laiminga, be problemų, be priklausomybių, ne nusikaltimų, be kažkokių nusikaltimų ir taip toliau. Nes tiesiog, kai šeima yra pilnai funkcionuojanti, nes valstybė iš to išlošia, suprantate, ekonomika kyla, gerėja, viskas ir taip toliau. Tai nėra tikslas dabar valstybei dėti resursus tam, kad vaikai negrįžtų į šeimą. Nes visada mūsų tikslas iš tikrųjų yra, kad vaikai grįžtų, tačiau reikia suvokti, kad tikslas yra vienas, tačiau realybė yra kita. Ir iš tikrųjų mes matom tokių situacijų, kada na, tikrai vaikam nėra saugu grįžti į šeimą. Ir ne vien tik reikėtų šnekėti, kaip sakau, apie tą tokį fizinį akivaizdų smurtą ar dar kažką, bet tiesiog jie yra traumuojami ten kitais būdais šeimoje. Ir aišku, labai dažnai... Na, mums pavyksta susitarti su tėvais, pavyksta juos bent pabandyti, na, įtikinti, pabandyti gydytis, pavyzdžiui. Ne visada tai reiškia, kad jų motivacija labai sustiprėja arba jau jie, kad mūsų darbo metu visiškai pilna visapusiškai pripažįsta, kad jie turi tą problemą priklausomybės, bet jie jau bent sutinka. Ir tada, suprantat, užsiveda tas ratas, kad jie nueina į priklausomybės, pavyzdžiui, lygų centrą ir jau ten toliau darbas perimamas. Ir yra tikimybė, kad galbūt jų ta motivacija gydymosi metu sustiprės. Tai iš tikrųjų, sakau, na, visada, kai mes vykstam ir kalbam su tais pačiais vaikais, ir vaikai sako norą, kad dažniausiai, jeigu tai su priklausomybėm būna susiję, tai, na, tikriausiai, nežinau, 90% vaikų, nes mes visada klausim, ko jūs tikitės iš mūsų, ko norėtumėt, galbūt kažko paprašyti ar ko, tai aišku, toks būna noras, na, kurio mes negalim padaryti. Jie visada sako, 90% vaikų sako, padarykit, kad mano tėtis negertų, arba padarykit, kad mano mama negertų. Ir mes ką sakom, na, mes pabandysim padėti jūsų šeimai, bet mes negalim užgarantuoti, mes nežinom, kaip bus. Nes iš tikrųjų, jeigu suteiksi vaikų vilčių, kad jau čia dabar tikrai viskas ateis va mobili komanda, kaip superherojai, ir na, iš tikrųjų spręs tokią gilią problemą, kur 20 metų galbūt jau piknaudžiauta, tai na, mes negalim irgi klaidinti vaikų. Bet vaikai, jie mėgsta tiesą. Nes jeigu meluoji, jie jaučia, iš tikrųjų, vaikai labai gerai jaučia tokius dalykus. Įsivaizduoju, jums ir pačiai daug traumuojančių patirčių šiame darbe teko. Iš tikrųjų, tikrai daug be galo tokių sunkių pasakojimų. Ir taip, jeigu nesugebėtum atsiriboti kažkiek po darbo nuo darbo, pavadinkim taip laisvų laiku, jeigu nesugebėtum nuo to atsiriboti, perdegtum, aš manyčiau, labai greitai. Perdegtum, tai reiškia emociškai perdegtum, nes kasdieną mes bendraujam su daug skirtingų šeimų, turim konsultacijų. Ir iš tikrųjų visi jie pasakoja skaudžius dalykus, skaudžius išgyvenimus, net ir tie patys tėvai, kurie dabar yra, na, kažkaip žalojantys savo vaikus, pavadinkim, na, ne tiesiogiai gali būti, bet tiesiog kažkaip žalojantys vaikus, net ir jie pasakoja labai baisių dalykų. Ir iš tikrųjų, ką tada reikia daryti, tai tiesiog mes įsiventiliuojam, pavadinkim taip, viena su kita, nes esam kaip komanda, aš nesu individualus žmogus, aš esu kaip komandos narys, dalis, nes mes esam trys, tai jau tai padeda, nes visada yra labai gerai įsikalbėti, bet kur.
Ir kitas dalykas, na vis tiek laisvalaigiai, pomėgiai kažkokie, kurie truputėlį padeda na, atsiriboti nuo to. Bet aišku, jeigu aš nematyčiau prasmės, aš tikriausiai nedirbčiau tokio darbo, nes jis emociškai yra sudėtingas, bet aš matau prasmę tose gerose istorijose, situacijose ir tai motyvuoja. Ir tai kažkiek tai jis na, sugražina į realybę, kad na, tai visokių yra tų gyvenimų, bet jeigu žmogus susidūrė su tokiam baisiom patirtim, na pabandom, galbūt jis pakils, kažkaip ta prasme, viltis visada supranta, tai yra tokia na, didžiulė viltis dirbant su šeimom. Dar norėčiau apie tradicijas pakalbėti, jaunesnė karta, na tokia jau protingesnė, man atrodo, negu mes, kad buvome. Turiu minės save ir atsimenu ir savo vaikystės, kai balius vaikai po stalu, ar ne, ir ten alaus puta, ar ten kištel pirštą palaižyk, viskas atrodė natūralu, priimtina ir taip daro visi. Norvegijoje kokioje, na, kiek teko girdėti, iš vis neįsivaizduojama, kad kažkokia šventė su alkoholiu vyktų prie vaikų akivaizdoje. Tai va čia apie mūsų dar tą tokį ateinančią iš kartos į kartą, ar ne, įpročius tradicijas, kurias ko gero irgi reikėtų keisti. Na tai taip, iš tikrųjų, nes reikia suvokti, kad vaikai ima tiesioginį pavyzdį iš tėvų. Ir jeigu mes švenčiam su alkoholiu, jeigu mes atsipalaiduojam nuo streso su alkoholiu, pavyzdžiui, grįžę iš po darbo, ne, išsipilam, nežinau, taurę kažko, suprantat, automatiškai reikia suvokti, kad vaikai jums tą patį pavyzdį. Ir po to pykti ant paauglio, kuris irgi, nu, truputėlį jau pradeda, po truputėlį irgi ar atsipalaiduoti, ar švęsti su draugais, taip kaip matė tėvų švenčiat, tai, na, tada nereikia pykti, iš tikrųjų, reikia suvokti, kad tai yra normali eiga ir reikia prisimti tą atsakomybę, kad didelė tikimybė, jog ir mano vaikas taip pat elgsis. Ir vėlgi, jeigu aš, kaip tėtis ar mama, sugebu galbūt saikingai vartoti, galbūt tas momentas yra. Bet ar jūs esat užtikrinti, ar jūsų vaikas sugebės saikingai vartoti? Tai suprantate, čia yra vėlgi tėvų galimybė pasverti, kokio jie gyvenimo nori savo vaikams, aš sakyčiau taip. Nes alkoholis tai yra tiesiog na, labai vėlgi labai populiarus dalykas, bet jis po truputį jau praranda tą savo populiarumą, va, kaip sakote, su ta naujaja karta, nes žmonės pradeda daugiau orientuotis į sveiką gyvenseną, į sportą, į kažkokius laisvalaikio pramogas, kitokias. Ir iš tikrųjų, kas yra įdomiausia, kad ir net tie patys vartojantys žmonės, priklausomi žmonės, kurie jau sustabdė savo priklausomybę, kurie jau nebevartoja, jie man ir patys pasakojo, kad aš niekada neįsivaizdau, kaip įmanoma taip smagiai švęsti be alkoholio. Sako, aš niekada neįsivaizdau. Bet supranta, čia yra tiesiog viskas mūsų galvoj. Ir šitoj vietoj, tėvai, aš manyčiau, čia yra tėvų pasirinkimas. Jeigu įmanoma, tada stengtis bent ne prie vaikų, jeigu įmanoma. Jeigu ten neįmanoma, na tikrai, jeigu tai yra labai retai ir žinok labai labai saikingai, na ne iki pasigėrimo būsenų, tai galbūt irgi tai nėra tragedija. Bet aišku, na čia sakau, reikėtų pasverti tą riziką. O jeigu mano vaikas iš tikrųjų matydamas mane, po to pats vartos ir galbūt taps priklausomas. Kaip magnetukas ant mano šaldytuvo sako, kad vaikams privalome duoti du dalykus, tai šaknis ir sparnus, tai nepakirpkime bent jau sparnų, ar ne vaikams? Tai čia tėvų, manyčiau, tokia didžiausia pareiga ir tikslas, tai yra nepakirpti tų sparnų, stiprinti vaikai, išklausyti, bandyti mėgsti tą ryšį iš tikrųjų su vaiku, nes ne visi tėvai sugeba tą dalyką padaryti ir tai yra natūralu, nes mes turime kartą į Sovietų Sąjungos atėjusią kartą, kuri vienu įpū tarsi daug dirbo iš tikrųjų žmonės, bet lygiai taip pat buvo labai tokia priespaudos tie metai, kada visi vengė vieni su kitais šnekėtis. Na, iš tikrųjų buvo tokie daugiau uždarumo metai. Dabar reikia tą po truputį laužyti, tuos standartus laužyti, daugiau bendrauti, kalbėtis. Net jeigu ir tėvai nelabai supranta, kaip tą dalyką reikia daryti, tai tiesiog nuo paprastų dalykų, nežinau, nueiti kažkur pasivaikščioti kartu, paskaityti knygą netgi bendrai, nes kiekviena ta bendra veikla įstiprina tą ryšį. Šeimos kino vakarą pasidaryti. Šeimos kino vakarą, tradicijas kažkokias įsivesti. Tai iš tikrųjų visi šitie dalykai yra be galo svarbus. Ir jeigu kalbant apie na, tą galimybę, tikimybę, kad ir patys vaikai po to vartos alkoholį, jeigu matys, kad tėvai vartoja, na iš to mūsų tyrimo, kur minėjau su profesorė Ilona Tamutienė, ten dalyvavo 23 vaikai. Ir 3 vaikai jau buvo praėję reabilitacijas patys, jau jie gydys, suprantat, nuo priklausomybės.
Kokia amžiaus tie vaikai? Tai buvo, aš dabar tiksliai nepasakysiu, nes šiaip mūsų... Taip, bet maždaug. Jo, maždaug tai buvo 15-16 metų. Ir tai, tie vaikai ne tik, kad jau buvo praėję gydymasi, bet daugelis iš jų bandė žudytis, aš jau nesuskaičiuosiu kiek kartų. Gulėjo psichiatrinėse ligoninėse, na iš tikrųjų labai... Ir čia mes kalbam, aš užakcentuosiu apie 15-16 metų vaikus šiuo taip, atveju, sakyčiau, net taip, ne paauglius, taip, o vaikus. Taip, tai yra vaikai, nes iš tikrųjų, kaip sakau, tai yra taip gilu ir taip baisu, kad tie vaikai išgyvena, kad jie po to nebežino nei kaip gyventi iš tikrųjų. Ir atrodo kartais tas lengvesnis toks pasirinkimas kitoks, bet vėlgi, kai su specialistų pagalba, nes jau jie buvo praėję gydymą ir jie dėl to labai tie vaikai buvo be galo atviri, be galo sąmoningi, protingi, jie labai gražiai kalbėjo apie tas savo patirtis, nes jau buvo išgyvenę. Viskas, jau jie buvo paleidę. Suprantat, nes vis tiek buvo praėję psichoterapijas, praėję tokius stiprius gydymosi kursus ir jau truputėlį tą žalą buvo sumažinta, nes specialistų pagalba buvo suteikta jiems. Ačiū Jums, ačiū už Jūsų darbą, dėkui, kad žiūrėjote, čia buvo Kauno dienos studija, iki pasimatymo kitą kartą.